Labas vakaras. Labas vakaras. Labas diena, labas rytas. Laikykitės ten, tęsia klajonės po Lietuvą ir primena, kad jeigu mus žiūrite, tai būkit malonus ir užsiprenumeruokite. Paspauskite mygtuką prenumeruoti arba subscribe ten savo kompiuterio šone ir varpelį. O matot, kaip lengva. Beveik taip pat lengva, kaip pasak Seimo nario Žemaitaičio, numesti 35 kg. Pasak jo, čia pat jo yra variantas, pasiūlymas, kaip numesti kilogramus. Cepelinus ir keptą duoną reikia valgyti pirmoje dienos pusėje ir mažesnėmis porcijomis. Sporto klubai yra nesąmonės, o dietos yra nuodas ir žmonių žudimas, sako Žemaitaitis. Būtent, mes irgi visiškai sutinkam. Geriausiai kalorijas degina gražulio mėtymas iš frakcijos ir kasdien nueinami 10 tūkstančių žingsnių į apklausas, nes tavo partija yra pareikšti tarimai ir ją žada likviduoti, niekas taip gerai nemeta svorio. O mes sveikinamės iš Rokiškio. Iš miesto, kuris patenka į Gineso rekordų knygą pagal įvykio, kuris davė miestui vardą nesvarbumą. Legendos byloja, jog medžiotojas Rokas gaudė kiškį, o Roko padėjėjas sušuko Rokiškis ir viskas. Tai gerai, kad kiškį pamatė, o ne pavyzdžiui Kiškio landą, nes būtų buvęs miestas Rolanda. Nei šis, nei tas. Aišku, gaila, kad Roko padėjėjas nesusiprotėjo pagirti, pavyzdžiui, savo pono botų. Ir tada būtų ne Rokiškis, o robotai. O? Kiek potencialo ketvirtosios pramonės revoliucijos metu. Matot, mes tiesiog žarstom idėjas Rokiškiu. Kita, mažiau žinoma Rokiškio pavadinimo kilmės versija yra tokia. Gyveno kartą toks boksininkas Rokis. Ir šiose apylinkėse jis įsimylėjo merginą ir paklausė, ar galėtų ją pabučiuoti. Bet kadangi dar Rokis nebuvo labai geras boksininkas ir jo priekiniai dantys buvo išmušti, išveflavo. Ir užuot pasakęs Rokis kis, jis ištarė Rokis kis. Ir vieta, kurie pasibučiavo, nuo tada yra vadinama Rokiškiu. True story. Imkit šitą geriau istoriją, o ne tą, kur medžiotojas ant kažką padarė. Šitą gerokiai seksualesnė. Rokiškio svetainėje skirtoje turistams miestas yra vadinamas ir Rokiškiu, ir Rokiškiam, ir Roškiškiu. Arba miestas yra labai gudrus ir bando sudaryti įspūdį turistams, kad jie atvažiuoja į 4 skirtingus miestus. Arba dėl kažkokių priežasčių Rokiškis slapstosi nuo antstolių ir kaitalioja pavadinimą. Dar vienas variantas, galbūt už ESO pinigus, nes čia yra padaryta už ESO pinigus šitos svetainės, turizmo svetainė jiems ruošia dresiruotas šuniukas, kuris labai labai stengiasi, bet vis tiek su raidelėm strigo, nes letenėlės kreivos. Ir taip Ilzenbergo dvaras virto čekišku Ilzenbergo, Tizenhausu virto Tizenhaus, o dar labai svarbu angliškoje puslapio versijoje leisti užsieniečiams atsisiųsti 7 metų senumo gidą apie Rokiškį lietuviškai. Tegu mokasi, blin. Tegu gerbia mūsų kalbą. CŽV vadovui lietuviškai rašiusio Petro Gražulio idėjos gyvos ir Rokiškyje. Bet geriausia žinoma yra Google vertimo gale. Lietuviška frazė, Rokiškio kraštas gali pasiūlyti puikių pramogų, rusiškoje versijoje puslapyje virsta Určinoj instrument vaimėjite dle liubiteliai. Kas reiškia, rankinis instrumente jūs turite mėgėjams. Rokiškis yra rankinis instrumentas rusiškai. ESO pinigai išleisti tikrai prasmingai. Ta proga noriu pasveikinti visus su garbingu titulu. Kultūros sostinės vardu. Rankinis instrumentas Lietuvos kultūros sostinė 2019. Kitas mano patarimas Rokiškiui, suteikit garbės piliečio vardą Dwayne'ui Johnsonui. Dar geriau žinomam kaip The Rock. Nes Rokiškis garsėja plačiapečiais vyrukais. Na, pavyzdžiui, būtent Rokiškis Lietuvai davė Algirdą Mykolą Brazauską ir Loretą Graužinienę. O pastaruoju metu, žinokit, čia visi taip susipyko, taip susirėjo, kad tikrai primena geriausias The Rock kovas ringe. Rokiškio politikus taip užtrumpino, kad net buvo svarstoma įvesti tiesioginį valdymą iš Vilniaus. Nu, tai yra tiesiog pervežti Vilniaus šiukšlės į Rokiškį. Bet kur trumpa, ten trūksta, taip, kaip sakoma, juokauja rokiškėnai. Rokiškis dar turi labai įdomų merą Antaną Vagonį. Antanas Vagonis dar ir yra labai modernus meras, kuris labai mėgsta internetą. Gera vaga, Facebook'o nepagadinsi, juokauja rokiškėnai. Spėkit, kiek įrašų Facebook'e per dieną padaro meras? Na, spėkit, greitai. 5. 10. 20. Nu ne, nu klausykit, tai, come on. Ne, vidurkis yra 8 per dieną, o gegužės rekordas buvo 13 įrašų per dieną. Ir, žinokit, rašo kaip iš kulkosvaidžio. Nuimėm laiką, įrašų laikas. 21.2, 21.39, 21.38, 21.37, 21.36, 21.35. Kaip galima va, šitaip suspėti viską taipint greitai?
tada 12.56, tada 12.11, tada 12.10. Čia yra maladės, nes pašėrino laikykitės ten paustą apie šitą renginį. 12.07, 12.06, 7.58, 7.56. Bet žiūrėkit, matot, tik tai prieš darbą paustina, per pietų pertrauką ir po darbo. Bet žinokit, gal geriau turėti merą, kuris 13 paustų Facebook'e parašo, negu merą, kuris, pavyzdžiui, 13 partinių sugerovų įdarbina arba 13 korupcinių viešųjų pirkimų praleidžia. Yra dar įdomesnių būdų, ką galima savivaldybėje veikti 13 kartų per dieną. Vilniaus rajono savivaldybėje praėjusią savaitę buvo sudaryta tyrimų komisija, kuri nustatė, kad dalis darbuotojų darbo metu kompiuterius naudoja ne pagal paskirtį, naršo po pornografinius puslapius ir žiūri į nuogas moteris. Pornografiniuose puslapiuose apsirengusios moteris būtų labai keista arba labai specifiška. Bet rimtai, nuo kada naršyti po pornografinius puslapius nėra kompiuterio paskirtis? Aš taip pat, aišku, nežinau, bet man pusbrolis sakė, kad ten ohoho, kiek visko daug yra. Tyrimo metu paaiškėjo, kad nederamų elgesių darbe užsiėmė net 14 darbuotojų ir dviems iš jų buvo skirtos drausminės nuobaudos. Vienas nubaustųjų nuo kovo mėnesio į pornografinius puslapius buvo užsukęs 1200 kartų. Tai yra maždaug 13 kartų per dieną. Aš sakiau, mes grįšim, tėvelį lietuvusinau. Jeigu darbo diena trunka 8 valandas, tai čia gaunasi po vieną vizitą, kas maždaug pusvalandį. Na, tai pirmas dalykas. Savivaldybę reikia pagirti. Dar niekada savivaldybės darbuotojai nebuvo tokie pajėgus darbe. Kitas svarbus klausimas, o tai, pavyzdžiui, kaip susitikimai, kurie trunka, tarkim, valandą. Ar tu vidury susitikimo trumpam išeini, nes bendrojo plano svarstymo svarbus klausimas? Ar po susitikimo apdovanoji save dviem arba trim sesijom iš karto? Na, į svarbiausius klausimus turbūt mes niekada negausime atsakymą. Arba čia tokia metodinė darbinė savivaldybės tarnautojų medžiaga. Nu, pavyzdžiui, ką daryti su interesantu, kuris nori susigražinti žemę Vilniaus rajone ir nėra lenkas. Ir tarnautojas kompe taip pat pažiūri veiksmų planą. Bondage, spanking, double penetration. O ar žinote, kaip Vilniaus rajono savivaldybėje vadinamas vieno langelio principas? Glory hole. Arba lenkiškai otvor chvalai. Aš tik primenu, kad Rokiškio savivaldybės turizmo puslapyje Rokiškis yra vadinamas rankiniu instrumentu. Dabar reikime prie smagiausios dalies šitos istorijos. Kaip komisija nusprendė, kad turinys, kurio akis darbo metu džiugino darbuotojai, yra pornografinis? Komisija atliko nuodugnų tyrimą, peržiūrėjo atitinkamas svetainės ir vienbalsiai įsitikino, kad jos yra pornografinio pobūdžio. Svajonių darbas, ne kitaip. Na, man anksčiau yra tekę girdėti, kad žmonės savivaldybėse kažkokiom pornografijom užsiminėja, bet iki galo nesupratau, ką jie turi omeny. Vilniaus rajono merė Marija Rekst, paklausta apie skandalą, atsisakė komentuoti ir argumentavo tuo, kad jai reikia įsigilinti į klausimus. Įsigilinti į klausimus. Dar viena specifinė kategorija. Bet absoliutus šitos istorijos MVP yra savivaldybės viešosios tvarkos skyriaus vyresnysis specialistas Valdemaro Tomaševskio pusbrolis Ježas. Jis sako, nelabai aš su tais kompiuteriais sutariu, tai paprašai parodik tą, o kokį ten pornografiją. Nu ten tiesiog pažinčių portalas ir viskas. Mielas Ježi, jeigu puslapyje dega reklama seksualios mamytės Vilniaus rajone nori su tim susipažinti, tai nebūtinai reiškia, kad yra tikras pažinčių portalas. Bet Ježis nestabdo ir toliau. Kai jo paklausė, ar ekrane visgi matė nuogų mergaičių, Ježis neslėpė. Aš šūdas ten nuogų mergaičių nematė, mes per tą visą gyvenimą. Aš visą gyvenimą tiek pradirbęs ir dušmanų mačiau, ir afganų mačiau, ir Iraną praėjau, ir Omoną, ir už Lietuvą kovojau, va, apdovanojimas šių metų vasario mėnesį. Už tai 91 metus gavau, aš tiek praėjau, kad tos mergaitės man žinai iki vienos vietos. Iki kurios vietos. Nes jeigu aš Ježio pasakymą supratau teisingai, puslapio turinys savo tikslą pasiekė. Tik primenu, kad 2010 metais Tomaševskininkai apsiskelbė, kad Vilniaus rajone visa valdžia priklauso Jėzui. Dabar iškėja, kad šūksniai, o Jėzau, rajone turi kitą prasme. Kitas žingsnis, Jesse Jane, Vilniaus rajono garbės pilietė. Taryba balsuoja vienbalsiai. Na ir tęsiame pornografijos temą. Naisiuose praėjusią savaitę vyko Baltijos šalių parlamentų krepšinio turnyras. Lietuvos Seimas prapylė tiek latviams, tiek estams ir liko paskutiniai. Mūsų išrinktųjų rinktinė, praktiškai tautos žiedas, pasikrovė malkų krepšinėje. Gėda ir pornografija. Aišku, Karbauskis aiškins, kad mes iš tikrųjų iškovojom bronzą, o estai su latviais liko treti nuo galo ir prieš paskutiniai, bet dėja. Beje, Ramūnas Karbauskis abiejose rungtynėse pelnė po 0 taškų, nes krepšinis Karbauskiui yra kaip šventė, visada išeini su nuliais.
Šiaip tai gėdų gėda. Net ir krepšinio turnyrą laimėjo estai. Va čia jau tautos kantrybė turi trūkt galutinai. Dzin ekonomika, dzin socialinės apsaugos sistema, dzin viskas. Bet jeigu jau krepšinio aikštelėje mūsų politikos galiūnus estai apibėga, tai reikia kažką daryti. Kaip sakė Šveikas, valdžia, kuri pasikėsina į alų, pasmerkta žlugti. Lietuvoje šitas negalioja, bet valdžia, kuri pasikėsina į krepšinio įvaizdį, tikrai neturi jokių šansų. Jeigu per kitus Seimo rinkimus nežinosit, už ką balsuot, elementariai žiūrėkit, kuriam sąraše aukštesni žmonės. Nu, bent jau gėdos nebepatirsim gal daugiau. Kita naujiena. Seimo nariui Linui Balsiui Rusija uždraudė 5 metus įvažiuoti į šalies teritoriją. Nu, kaip ir man. Šaunuolė Rusija, labai teisingas žingsnis. Raginame ir kitas užsienio valstybės padaryti tą patį, nes turint omeny Balsio nuotykius su 1,8 promilės, jam ne į Rusiją išvažiuoti, jam iš kiemo išvažiuoti turėtų būti draudžiama. Smėlio dėžės naujienos. Kalbėdamas savo eilinėje Facebook transliacijoje, vyriausiasis Lietuvos pradinukas Gabrielius Landsbergis išrėžė, jog Skvernelis yra juokelis. Ir solidu, ir meniška. Siūlom Gabrieliu nestabdyti ir pasikonsultavus su vaikystės sodo darželinukais ir toliau juokingai rimuoti kitas politinių oponentų pavardes. Veryga Baryga, Šakalienė Kakalienė, Kepenis Tupenis, Kirkilas Birkilas, Olekas Bolekas, Gražulis Pupulis, Masiulis Bedulis, Karbauskis Karbauskis, Sysas. Nu, čia ir taip Gabrielius negyvas griūda iš juoko. Toliau tęsiasi dovanų maratonas Lietuvai šimtmečio proga. Viktoras Uspaskichas patvirtino, kad į aktyvę politiką grįžta paskutinį kartą ir toks yra Viktoro atsisveikinimo turas, kaip Scorpions. Vat įdomu, iš kur jisai prisigaudė tokių idėjų? Nu, šiaip, aišku, iš kur. Matyt, kartu su Egiu buvo kur slidinėti, išlėkė, nes abudu sniego mėgėjai, kaip žinia. Tai. O kad sugrįžo paskutinį kartą, tai reiškia, kad arba daugiau iš politikos nebesitrauks ir liks čia amžinai. Na, ant slidžių ar ne ant slidžių, bet Viktoras neblogai yra pačiuošęs. Jis pradėjo aiškinti, kad nuo šiol visi darbo partijos kandidatai prieš rinkėjus turės atsakyti savo turtu. Jeigu neturės pinigų, užstatys namą ar būtą. Nu, idėja nenauja. Paklauskit buvusios Viktoro Klapčiukės Ievos Kačinskaitės Urbonaitės, kuri prieš vienus rinkimus partija atidavė visas šeimos santaupas ir rinkimuose nieko nelaimėjo. Nuo to karto visų asmenų darbo partijai patikinčių savo asmeninį turtą, intelekto lygis yra matuojamas specialiu IQ koeficientu. Neaišku, kokiu koeficientu bus matuojama kita Uspaskicho išimtis. Aiškindamasis, kad jam nusispjauti kritiką, Viktoras rėžė. Jeigu nepatinka jums žentas, tvarkykite savo dukrą patys. Aš tik primenu, kad Viktoras pats turi 3 dukras ir jų pačių labai tikiuosi, kad tėčiui žentai tiks. Na, o geroji naujiena. Praėjusią savaitę sužinojom, kad liberalų valdoma Vilniaus savivaldybė vis dėlto turi kiaušus. Ir ne, čia nėra grįžimas prie Vilniaus rajono porno temos. Tiesiog ilgą laiką mimliojusi, kad čia gal Krymo okupacija, garbinantis atlikėjai, rusų dienose Vilniuje yra viskas okei, viskas tvarkoj. Vilniaus savivaldybės vadai susijėmė ir pokštelėjo. Skverą priešais Rusijos ambasadą pavadino nužudyto Boriso Nemcovo vardu. Beždžioniaujat, jau taip amerikiečiai padarė, nuliūdo Rusijos ambasadorius Udalcovas. O tada dar labiau susigraudino, kad anksčiau skvere žaisdavo vaikai ir antytis plaukėdavo. O dabar vaikai pasiklysta ir Prusijos opozicijos atstovų biustų. Pagaila šmikiui, antyčių ir vaikučių. Mes sveikinam Vilniaus savivaldybę su drąsiu sprendimu ir linkim nesustot. Tegu atsiranda ten ir sankcijų skersgatvis, ir NATO alėja, o Latvijų gatvę jau seniai reikėtų pervadinti VV Putino chuilo vardu. O tai būtų korespondencijos adresas. Pagrindinė laidos tema šis ir gan lengvai nuspėjama, tačiau tokia, kurios praleisti mes tikrai negalėjome. Prieš 30 metų, birželio 3 dieną, gimė Sąjūdis. Kalbant mediciniškai, tai buvo stiprus sąrėmis prieš mūsų demokratijos gimimą. Kalbant nemediciniškai, nėra įprasta minėti sąrėmių jubiliejus, bet kas mums uždraus? Laisva šalis. Ir laisva būtent dėl to, kad buvo Sąjūdis. Ir oficialus jubiliejus, aš esu tikras, bus toks pat linksmas kaip laidotuvės ir toks pat žaismingas kaip irgi laidotuvės. Visi neš vainikus, sakys kalbas ir raudos, o vargia vargelį, Sąjūdį, Sąjūdėlį, kodėl palikai manęs ant galvėlį, vargia vargelį. Net jeigu mes laimėtume futbolo čempionatą, realiai tai ne, Euroviziją, Oskarą ir gražiausią Europos medžio rinkimus, oficialus sveikinimas būtų vis tiek nežmoniškai nuobodus. Gerbiamieji, šiandien švenčiame
Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo dieną. Dieną, kai Lietuva atvertė naują šviesų puslapį, pakeitusi Lietuvos valstybės ateitį. Todėl mes taip nedarysim, nes sąjūdis buvo fun. Sąjūdis buvo gaivalas. Sąjūdis buvo tiek pat logiškas, kaip noras pulti tanką tik su atsuktuvu ir tiek pat išprotėjęs, kiek realiai įveikti tanką turint tik atsuktuvą. Šiaip pilnas pavadinimas yra Lietuvos persitvarkymo sąjūdis. Bet dažniausiai pasakai sąjūdis ir viskas aišku, koks sąjūdis ir kada. Pasakai sąjūdžiui 30 irgi visiems viskas aišku, nes liberalų sąjūdis 30 metų surinktų tik sudėjęs visų savo teisimų veikėjų laisvės atėmimo metus. Ir dar pridėjęs Kurlianskį. Sąjūdis savo užmojų ir pasiektais dalykais prilygsta trims didžiausiams mūsų praeities įvykiams. Žalgirio mūšiui, vasario 16 aktui ir pirmai Baliaus kasetai. Su sąlyga, kad Baliaus kasetė nusipirko daugiau žmonių, nei dalyvavo Žalgirio mūšyje, pasirašė nepriklausomybės aktą ir dalyvavo pirmajame sąjūdžio mitinge kartu sudėjus. Todėl tai yra svarbus dalykas. Mes dažnai sakome, kad būtent sąjūdis sugriovė Sovietų imperiją. Ir jeigu pagal futbolo analogiją, tai turėjo būti būtent taip. O maždaug taip. Sąjūdis vienas pats apsivarė visas sovietinės gynybos užtvaras ir įrideno įvartį į komunizmo vartus ir imperija iškrito ketvirtfinalyje. Na, tikrovėje buvo šiek tiek kitaip. Toji pati imperija tuo metu jau buvo tokia sklerotinė, tokia paliegusi, na, tokia nemošinė, kad šioji futbolo situacija labiau buvo panašesnė galbūt į šitą. Sovietų sąjunga jau nuobodžiai ir atkakliai bandydavo įsimušti savo įvartį į vartus. Su Afganistanais, Černobyliais, ginklavimosi varžybomis, nususiusia ideologija ir šlubuojančia ekonomika. Arba kas nesidomėt futbolu, štai jums kita analogija. Įsivaizduokit pusamžį žilstėjusi vyrą su alaus pilvuku, kuris girdamasi savo turtais sugeba bare pakabinti tris gražias merginas, parsiveda jas namo, o tie namai yra tik nušiūręs dviejų kambarių būdas blokinėme penkiaukštėje, kur viename kambaryje gyvena mama. Tai va, tas vyrukas buvo Sovietų sąjunga. Mano jaunieji žiūrovai, jūs galite įsivaizduoti tuščias parduotuvių lentynas, į kurias žiūrint apimdavo neviltis, prisiminus tai, kad namuose baigėsi ne tik dešros, kurių dar būdavo įmanoma atsivežti iš giminaičių kaime, bet ir tualetinis popierius, vietoj kurio tie patys giminaičiai būtų galėję pasiūlyti tik kvadratai sukarpytų laikraščių Tiesa ir Pravda. Taip, tada tiesa buvo šudina. Tiesioginė to žodžio prasme. Ir ne prie ruso nebuvo geriau. Ne per kur. Jeigu tada žmonės pamatydavo eilės prie alkoholio, tai žinojo, kad jos ne todėl, kad sekmadienis ir tuo išmuš Verygos valanda, o todėl, kad kiekvienam duoda tik po vieną butelį, neaišku ko ir neaišku ir visiems užteks. Žodžiu, į tokios imperijos vartus užteko įkalt vieną įvartį ir jį ėmė birėti greičiau nei autobusų stotelė, prie kurios pavojingai artėja BMW automobilis. Tačiau tai mes dabar žinom. O tada atrodė kitaip. 40 metų daugiau negu 40 metų praleidus visuotinės dviveidystės, kombinavimo, blato ir melo pasaulyje, atrodė, kad jis amžinas, kad tai bus visada. Ir kai dar prieš 2 metus iki sąjūdžio Gorbačiovas, paskutinysis Sovietų sąjungos lyderis, dar žinomas kaip bičios ant kaktos turėjęs Mianmaro žemėlapį, paskelbė glasnost ir perestroiką, visi manė, kad čia tik režimui padailint, kad tokia maždaug plastinė operacija socializmui. Čia botulino išvirkšim, čia antukius apkarpysim, čia dantukų implantų sudėsim ir Frankensteinas dar gyvens ilgus metus, ilgiausių metų. Beje, tokia filosofija iki šiol sėkmingai naudojasi gerbiamas Putinas, neoficialiai tapęs geriausiu botulino reklaminiu veidu pasaulyje. Žinoma, buvo ir anksčiau bandymų mesti iššūkį sistemai. Kauno jaunimo demonstracijos po Kalanto susideginimo, disidentų Helsinkio grupės, pogrindinės Lietuvos katalikų bažnyčios kronikos platinimas. Ir, kaip pasakytų beveik bet kuris buvęs komuniaga, mes ir tada slapta kūčias švesdavom. Bet visa tai buvo kažkur šalia. Gal vieni buvo girdėję vieną ausim, pusė lūpo pakalbėdavo, tačiau realiai tai mažiau ardė režimą negu antisovietiniai anekdotai ir dainuškos, kaip nei mėsytės, nei dešrytės, tik raudonos vėliavytės. Taip ir išsiliedavo visa kritika. Reikalai pasikeitė, kai Sovietų sąjunga ėmė žalėti. Ekologinės iniciatyvos pensininkų politbiurai sunkiai rado priešnodžių. Nu, kaip čia juos sodinti, jeigu jie yra už gamtą? Nu, mes visi mylim gamtą, ne? Kažkaip taip.
Ir netgi Lietuvoje, kuri tuo metu, kaip nebūtų keista, buvo labiau provincialiai prispausta nei Maskva, kurioje jau atvirai pradeda kalbėti, kad Stalinas buvo kraugerys ir Leninas ne kažką, prasidėjo ekologiniai klubai, draugijos ir piketai. Prieš Kruonio hidroakumuliacinę elektrinę, prieš Ignalinos antrą bloką, prieš naftos telkinį greta Kuršių nerijos ir panašiai. Bet viena pasisakyti už švarias upes, o kita už švarią istoriją. Ir kai 87 metais rugpjūtį prie Mickevičiaus paminklo Vilniuje susirinko disidentų Terlecko, Bogušio, Sadūnaitės, Petko, ir kitų pakviesti patys laisviausi Lietuvos žmonės, juos vis dar filmavo saugumas, po to jie buvo persikėjami, atleidinėjami, o laikraščiai plūdo juos paskutiniais žodžiais. Aš matau ženkliuką, čia užrašyta Lithuanian Power, kas angliškai reiškia lietuviams valdžia. Ką tai turėtų reikšti? Tai reiškia, kad lietuviai prašo valdžios. Laisvė reikia, vokam. Tai, ką labai teisingai perskaityt. Taip. Ką perskaityt, tai reiškia. Šiame trumpame vaizdo klipe matyti du dalykai. Pirma, kaip tuometiniai žinių korespondentai vis dar turėjo atidirbinėti sistemai, o antra, iš ženkliuko Lithuanian Power lietuviams valdžia matom, kad filmų pavadinimo vertimo kultūra Lietuvoje dar nelabai pasistumėjo nuo 87 metų. Nes tik nuo atgimimo laikų po akmenių gyvenęs kagebistas Lock, Stock and Two Smoking Barrels gali išversti į Lock, Stock arba Šauk. Dekanai ir rektoriai ėjo per auditorijas, gazino studentus, darbo kolektyvose, auklėjimai darbą dirbo sekretoriai instruktoriai, žmonės, būkit budrus, nepasimaugyti ant buržuazinių nacionalistų kabliuko. Nors daugelį tų instruktorių ir sekretorijų jau tada reikėjo pamauti ant kiek kitokio kabliuko. Netgi mitingą suorganizavo, kur kalbėjusi piktinosi Amerikos imperialistų planais kištis į socialistinės liaudės Lietuvos reikalus. Tarp pasipiktinančių buvo ir Šarūnas Marčiulionis, kuris po poros metų išvažiavo į imperializmo citadelę žaisti krepšinio. Bet žmonėms kažkaip jau buvo giliai dzina ant to dirbtinio raudono mitingo. Visi jautė, kad kažkas bręsta, kažkas tikro, kažkas nesuvaldomo. Ir jeigu nepriklausomybė būtų Godzilla, tai 87-ųjų mitingas prie Mickevičiaus paminklo buvo tas momentas, kai kiaušinis įskyla ir iš jo išlenda dar jauna Godziliuko nosytė ir sako, laikykis Sovietų sąjungą. Tačiau lemtingą vaidmenį sąjūdžio atsirasi suvaidino estai. Rimtai. Jie pirmi įkūrė Rahvarinę, liaudės frontą, ir tai padarė pusantro mėnesio anksčiau už mus. Ir tada prasidėjo amžinos lenktynės – pavyti ir pralenkti estus. O toks paradoksas. Visi mėgstam pasakot, kaip kokie estai lėti, bet kaip vejamės juos nuo sąjūdžio, taip mes juos ir vejamės. Nu, estai tai estai. Va jos šunės, juos Suomiai už pakarpos vis tiek tempia į priekį, kad turėtų kur atplaukti pigios degtinės. Bet kai birželio pirmąjį įsisteigė ir Latvių tautas fronte, nu jau mus iškiai sprogo. Čia jau taip gaunasi, kad Latvija mus keliais dešimtmečiais aplenkė. Pas juos tautos frontas keistis antvarkai pradėjo dar prieš 88-uosius, kai pas mus tautos frontas tik kelis metus šviečia liaudį. Latvijos startas pakėlė bangą ir visai eiliniame, paprastame susirinkime Lietuvoje, kuris vadinosi Ar įveiksime biurokratizmą ir vyko Mokslo akademijoje birželio antrą dieną. Ten susirinko 500 000 žmonių ir ėmė kalbėti visais klausimais – nuo kultūros iki gamtosaugos. Na, žodžiu, toks kaip Delfi portalas, tik su gyvais žmonėmis. Akademikas Eduardas Vilkas kelis kartus beviltiškai kvietė visus pasiklausyti suplanuotų mokslinių pranešimų, bet visiems buvo dzin. Nu, kaip sakau, Delfi portalas, tik su gyvai žmonėm. Galų galia Vilkai nusibodo tas bardakas ir sako, tai gal, tipo, baigiam ir skirsomės? Na, kaip žinia, bijai Vilko ne iki miško. Į tai Vytautas Landsbergis atsakė, kad mes dar maždaug tiek nepradėjom. Na, ne visai taip atsakė, jis atsakė, mes dar maždaug nepradėjom. Ir kol nepradėsim, nežinosim, ko viskas baigsis. Reikia pripažinti, kad su tokiam frazėm Landsbergis tada kilino kaip Lebronas Džeimsas. Neveltui Genzelis paprašytas papasakoti, kad nors linksmo iš tų laikų, atsakė labai trumpai. Sąjūdyje juokai niekam nerūpėjo, vieninteliam Landsbergiui. Landsbergis žodžiausiai su Vilku, tada vėl visi polėginčytis, kaip čia pradėti, kol Zigmas Vaišvila pasiūlė įkurti sąjūdžio iniciatyvinę grupę. Taip, tas pats Zigmas Vaišvila. Sunku patikėti, bet kažkada tas žmogus kalbėdavo ne tik tuščioje Seimo spaudos konferencijų salėje antivalstybinius reikalus. Vaišvila tada iššovė, nu, bet nuo to laiko daugiau nieko gero nepasiūlė. Kaip muzikoje būna One Hit Wonder grupės, nu, kaip MG International. Juk tikrai nežinote jokios kitos šitos grupės dainos, tik tai Juoda Orchidėja. Beje, MG International neturi nieko bendro su MG Baltic. Na, gal tik tai tas, kad MG Baltic šitas periodas tikrai ne rožėm, o juodom orchidėjom klotas. Tai at, Vaišvila buvo toks sąjūdžio Juoda Orchidėja. Ir tada visi ėmė siūlyti kandidatus, už juos balsuot, kol išrinko 34, nuo žymių rašytojų, architektų iki ekonomistų ir gamtininkų. Balsus skaičiavo toks Žemės ūkio instituto asistentas su akinukais, kol kažkas pastebėjo, žiūrėkis, sako, šitas jaunuolis labai viską gražiai suskaičiavo, tai gal ir jį įtraukime į mūsų iniciatyvinę grupę. Ir įtraukė.
Ir taip į sąjūdžio pradininkus pateko Alvydas Medalinskas. Na, jam už tai medalį, o paskui žmogus net pačiam Paksui ranką spaudė. Įsivaizduojat, vaikai, jūs mokykite skaičiuoti, nes gyvenime tikrai pravers. Apskritai, žiūrint į tuometinius sąjūdžio pirmeivius, apima keistas jausmas. Vieni iš jų liko absoliučiai ištikimi idealui ir iki šiol aktyviai dalyvauja politikoje, kiti padarė savo darbą, atkūrė nepriklausomybę ir tyliai grįžo į savo darbus. O treti šiandien šneka taip, kad sunkiai ir galus suvedi, kaip jie tada tikėjo laisvę ir panašiais dalykais. Vienas dalykas, kuris vienyje visus jos narius ir tai paaiškėjo žiūrint jos kolektyvinę nuotrauką, reikia pripažinti, tai buvo keiščiausiai apsirengusių žmonių grupė, kuri kada nors sugriovė imperiją. Na, kaip ten bebūtų, tuomet dar visi buvo vieningi, bet nelabai žinojo, nuo ko pradėti. Net ir pats sąjūdis oficialiai tuo metu įsisteigė kaip persitvarkymo, suprask, padėti sąjungos perestroikai tapti kūnu. Akivaizdu, kad protokoliai įsivėlė apmaudi gramatinė klaida, nes vyručiai nuo pat pradžių planavo būti ne imperijos persitvarkymo, o imperijos patvarkymo sąjūdžiu. Taip ir įvyko. Imperija buvo patvarkyta dailiau nei tos moteris Vilniaus rajono savivaldybės kompiuteriuose. Sąjūdis pradėjo ir labai gerai pradėjo nuo to, kad ėmė griauti komunistų informacijos monopolį. Ir čia ir atsirado Landsbergio pravardė. Ozolas klausė, Vytautai, ką griaunam? Ir Landsbergis rodo, ta ir ta. Ir prilipo pravardė tata. O po to jau ir kolūkis sugriovė. Na, jau buvo tokių bandymų rašyti kažką įdomesnio ir aštresnio negu Centrinio komiteto posėdžio ataskaitos ir reportažai iš derliaus nuėmimo. Komjaunimo tiesoje reiškiasi Vitas Tomkus. Tuomet dar drąsus žurnalistas, o ne reketininkas, kuris šantažuoja potencialius reklamos davėjus. Gintajame krašte vėjus kėlė Algimantas Čekuolis, bet didžiausių galvos skausmų komunistams tapo architekto Skučo ir filosofo Juozaičio redaguojamos sąjūdžio žinios, prie kurių netrukus prisijungė ir jau normaliai spausdinamas savaitraštis Atgimimas, prasidėjęs nuo kuklių 8 puslapių, o netrukus ėmė storėti. Žmonės juokėsi, kad sąjūdžio būstinėje Gedimino vienas vis storėjama, bet realiai jie turėjo omeny laikraščius, o ne KFC restoraną. Nauja ir kitokį žodį žmonės skaitė, dalyjosi, kopijavo, platino, kadangi tais laikais kopijavimo mašinų buvo nedaug, tai kai kuriuose mokslo tyrimo institutuose kopijavimo aparatai keurą dieną daugino sąjūdžio žinių egzempliorius. Čia jums nespama paleis per mailing listą, kad keičiasi privatumo reglamentas, liks su manim saulėtas jūros krante. Dar kitokių būdų sąjūdžio žinią nešė muzikantai ir neformalai. Iniciatyvinės grupės nario Algirdo Kaušpėdo suburti roko maršą jie prasinešė per visą Lietuvą ir visur rinko minės žmonių su trispalvėmis. Tiesa, iki to mažai kam pažįstama trispalvė, kai kam tapo ir galvos skausmu. Eugenijus Gentvilas pasakojo, kad prieš 88 metų Liepos 6 eiseną kilo rimti debatai. Vėliavos viršuje turi būti geltona ar raudona? Jaunesniam žiūrovui priminsiu, kad tada nebuvo nei Google, nei Wikipedijos, kad galėtum tokius dalykus pasitikslinti. Na, gerai, kad niekas spalvos eilės nepasiūlė, nes būtume vėliaviškai susigiminiavę su Kamerūnu ir Gvinėja. Laiku įsikišo Uostamiesčio istorikai ir užtikrino, kad mūsų vėliava bus gimininga tik Mianmarui. Trispalvės pirmą kartą pasirodė viešai studentų dainų ir šokio festivalyje Gaudiamus. Kaiminė žiūrovų pavydžiai žiūrėjo į estų ir latvių vėliavas nešamas tuntais ir džiaugsmingai ošė, kai pasirodė tris pirmos mūsiškės trispalvės. Geltona, žalia ir raudona netrukus tapo deficitinėmis medžiagomis, kone kiekvienoje šeimoje buvo siuvama bent po vieną, o tie, kas neturėjo siuvamųjų, ėjo pas kaimynus. Ir iki tol tie, kurių mamos dirbo būtinėme kombinate, pavydėjo tiems, kurių mamos dirbo mėsos kombinate, nes iš mėsos kombinato mama parneždavo dešros, o iš būtinio tik tai medžiagų atražas. Bet vat, išmušė ir pastarųjų valanda. Jeigu mama turėjo medžiagos, tu turėjai vėliavą. O turėti vėliavą yra svarbiau nei turėti dešros. Beje, čia yra viena iš svarbiausių sąjūdžio pamokų. Mokykloje šito neišgirsit, todėl pakartosiu. Turėti vėliavą yra svarbiau negu turėti dešros. Ir čia mes ne apie vegetarus. Visi atmintinai mokėjo tautišką giesmę, Lietuva brangi, lietuviais esame mes gimę, o atėjusi pirmosius mitingus galėjai pagalvoti, jog patekai į dainų šventės repeticiją. Pamenu ir save mažą, traukiau Vingio parke, kiek tik tai širdys leido Lietuva brangi, o šalia žmonės stovėjo, šypsojosi, glostė man galvelį ir sakė, vaikeli, tu gal nedainuok. Televizijoje atsirado atgimimo banga ir tai buvo visų laikų didžiausius reitingus turėjusi laida su kalbančiomis galvomis. Būtent jos metu žmonės pirmą kartą pagalvojo, kad Algimantas Čekuolis žino daugiau už Čeką Norisą. Negi tai viskas buvo sklandu? Paklausim.
Negi komuniagos kapituliavo, sudėjo rankas. Ne, ne, jokiais būdais. Tiesa, viena po kito pleškino ugningus sąjūdinimas kojančius straipsnius, kurių niekas neskaitydavo, kadangi dėl jau minėto tualetinio popieriaus stygiaus šis spaudos organas buvo skirtas išimtinai išoriniam, o ne vidiniam naudojimui. Paskutinis tikras vietos komunistų pasispardymas įvyko 88 metų rugsėjį. Mitingą katedros aikštėje organizavo ne sąjūdis, kuris tuo metu su komunistais gyvavo tokių buvusių sugerovų konflikto sąlygomis, maždaug mielai išmalčių tau snukį, bet išsilavinimas neleidžia. Ne, darė Laisvės lyga su didžiausiu disidentu nenorama Vladu Terleckiu prieš akiją. Dar ten buvo Volungevičius, Andreika ir kiti sovietinio režimo galvos opuliai. Ir mitingų tik prasidėjus jį užpuolė milicija ir vidaus kariuomenė. Buvo paleista į darbą daugiau bananų, negu Lietuva jų matė per visus sovietinio režimo metus, ir įvykis buvo pavadintas bananų baliu. Tada dar niekas net pagalvoti negalėjo, kad tapsime tikra bananų respublika. Žmonės buvo mušami, spardomi, tempiami į mašinas, tačiau po valandos tokio Game of Thrones epizodo milicija kažkodėl atsitraukė. Matyt, baigėsi bananai. Na, o kitą dieną tokių ekscesų pasinaudojo ne tik sąjūdis apkaltinęs komunistus urvinių mąstymų, bet ir patys nacionaliniai mūsų komunistai. Brazauskas su Beriozovu, kurie greitai išpirdolino lauk Maskvos atsiųstą antrąjį sekretorių Mitkiną. Ir jau po kelių dienų įvyko sąjūdžio steigimasis suvažiavimas, kurio metu pirmą kartą aiškiai nuskambėjo tikslas – Lietuvos nepriklausomybė. Jį išsakė Rolandas Paulauskas. Taip, taip, tas pats Rolandas Paulauskas. Rūlė 2019. Šito žmogaus metamorfozė įdomesnė negu parašyto į Kafkos kūrinyje. Čia kaip vikšras transformuojasi į nuostabų drugį, tik atvirkščiai. Tiesa, tada dar Vytautas Petkevičius ėmė rėkti, kad čia provokacija, kad jokios nepriklausomybės nereikia, reikia tik ekonominio suvereniteto, bet jau tada visi jautė, kad čia tik dienų ir taktikos klausimas, o Petkevičius galvoje pradėjo lipdyti knygą Durnių laivas. Tačiau labiausiai tame suvažiavime įstrigo, kai Brazauskas iškilmingai grąžino tikintiesiems Vilniaus arkikatedrą. Masovietiniais metais ten buvo paveikslų galerija. Tuo metu kažkaip komunistų viršininkas pataikydavo kas antrą šūvį. Katedros aikštėje pareiškė, kad nekalbės, kol kabos šitas skuduras, čia mūsų trispalvė, jeigu ką. Tada grąžina katedrą. Tada pareiškė, kad į savarankiškos valstybės idėją žiūri neigiamai, nes tai nerealu. Watch me, sako Landsbergis. Jeigu atvirai, man iki šiol galvoje netelpa, kaip nepriklausomos Lietuvos prezidentų mes išsirinkome bičą, kuriam prieš porą metų trispalvė buvo skuduras, o laisva Lietuva nereali. Na ir ne ta prasme, nereali, o nereali. Keiščiausias prezidento rinkimų sprendimas iki 2019, kai turėsim arba žvygį, arba malputę. Jeigu reiktų išrinkti patį didingiausią sąjūdžio renginį, tai nebūtų suvažiavimas. Ir tai nebūtų net ir mitingai. Ir net ne pirmieji rinkimai į kelias laisvas aukščiausios tarybos vietas. Ne, tai aišku būtų Baltijos kelias. Šiemet žmonės sunkiai sugeba mažą flešmobos organizuoti. 20-30 žmonių, turėdami mobiliakus, smartfonus, messengerius, facebookus ir savo transporto priemonę. Na, vėl, išskyrus socdemus, kurie suorganizuoja flešmobus, bet tokius, kad po to ilgai svajoja, kad visi greičiau jas pamirštų ir YouTube ištrintų ir nieko nerodytų. Tais laikais sąjūdžio sekretariatas ir jo geroji dvasia Angonita Rupšytė sugebėjo taip suorganizuoti visus sąjūdžio aktyvistus visoje Lietuvoje, kad būtent tą dieną, tą valandą, tame kilometre atsidūrė milijonai Lietuvos žmonių. Milijonai, kurie pasakė, jau bičias, okupacija baigėsi. Ir po šito lažybų kontorose pasipylė statymai, kad sovietinis režimas nebeįsliks. Statėm taip stipriai, kad buvo pradėta kalbėti net apie sutartą rezultatą. Nu, žinot, kaip Lietuvos futbolo pirmojoje lygoje, kai Klaipėdos Koralas prasileidžia 12 įvarčių, nesusirinko tik 10 žaidėjų, vartininkas kažkodėl nueina žaisti į puolimą, o po to iš viso išeina iš aikštės. Ir čia, žinokit, yra ne jokelis Skvernelis, o reali nesena istorija. Už režimą statė tik kai kurie vakarų lyderiai, kurie baisiai bijojo Sovietų Sąjungos subirėjimo į kelias dešimtis skurdžių ir alkanų chanatų ir maldavo neišsibuoti Gorbačiovo laivelio. Prancūzijos prezidentas François Mitterrandas viešai pasakė, kad lietuviai viskas užlugdys ir apskritai yra pasigailėjimo verti žmonės. Makronas kol kas šitą frazę tauposi susitikimams po 19 metų rinkimų. Bet sovietiniai partrukai buvo panikoje. Čekolis pamena, kai rajoniniam komitete jo paklausė, o kas bus mūsų raikomui? Jūsų nebus, sako Čekolis. O tai ką mums tada reikės daryti? Verslo pradėti, darbą susirasti, sako Čekolis. The fuck, dude? Mūsų lyderiai ir pagarba jiems už tai į 90 metų rinkimus ėjo su aiškiu tikslu nepriklausomybė jau pirmosios sesijos metu. Nu, čia tai yra lyg pirmą kartą einant į dainų dainelės atranką iškart paskelbti, kad tavo tikslas pergalė didžiojoje Eurovizijoje. Arba bunkiai pirmą kartą tekant pareikšti, kad dabar tikslas tekėti iki grabo lentos. Nesvarbu, kad, kai prisimena Rita Miliūtė, Landsbergis mokėjo spausdinti tik tai vienu pirštu. Anatomija neklysta. Sovietų imperija parodyti didžiausią faką nuo tada, kai Aleksandras Makedonietis piestu pastatė savo bucefalą, vieno piršto užtenka.
Rinkimuose Sąjūdis nugalėjo triuškinamai, kaip Rokis prieš Ivano Drago. Būtų laimėjęs dar smarkiau, jeigu neriteriškas Sąjūdžio elgesys. Nu, pavyzdžiui, Arvydas Juozaitis nekandidatavo prieš Algirdą Brazauską. Sąjūdis nuėmė savo kandidatūrą prieš Vladimirą Beriozovą ir dar kelis tokius progresyvesnius komunistus, palikdamas juos ištaškyti Jedinstvo ir Burokevičiaus komunistus. Buvo ir kuriozinių situacijų. Sakysim, Druskininkuose, kur nuo Sąjūdžio buvo iškeltas advokatas Kazimieras Motieka, galėjo balsuoti ir sanatorijose besigydantis personažai iš plačiosios sovietinės tėvynės. Ir, nesuprasdami mūsų pavardžių, jie manė, kad jeigu pavardė baigėsi A, tai yra moteriškos giminės. Ir kalbėjo, atšyvom visio vrėmė za mužikov galasujim, davai za babu, davai za etu Matieka. True story. Kodėl mes sako visada už vyrus balsuojam? Davai už bobas, už tą Matieką. Vilkaviškėje prieš kompartietį aukščiausios tarybos prezidiumo pirmininką Vytautą Astrauską kovojęs sajudėtis Juozas Olekas į pergalę atriedėjo zaporožiečių. Tiesioginė to žodžio prasme. Rinkėjai pamatė vaizdelį, kai į susitikimą Astrauskas atvažiuoja su 4 juodų volgų kortežu, o Olekas su oranžiniu zapuku. Būsimasis socdemas laimėjo 3 persvarą. Sąjūdis laimėjo triuškinamai. Iš 133 deputatų 96 buvo nuo Sąjūdžio. Seime atsidūrė Gajauskas ir Gajauskaitė, kurie nebuvo giminės. Vaitekūnas ir Vaitekūnienė, kurie nebuvo vyras ir žmona. Ir aišku, ypatingoji trijulė Andriukaitis, Andriukaitinė ir Andriukaitis, kurie buvo net nebendra pavardžiai. Rinkimai atvėrė duris, prie kurias išriedėjo nedidelė sniego gniūžtė, vėliau virtusi sniego lavina, pasiekusi loginį rezultatą, tą vėsų 90-ųjų pavasarį. Susirinkus naujai aukščiausiai tarybai, tai įvyko. Nepriklausomybė buvo atkurta ir jokios po to padarytos Sąjūdžio klaidos to neužgoš. Taip, galėjo Sąjūdis suvokti, kad jo darbas atliktas ir pasileist. Galėjo iškart skirstytis į partijas, kaip tai padarė estai, vėl tie estai, ir nestabdyti natūralaus politinio proceso. Galėjo išvengti ekskomunistų stiprėjimo, neleisdamas jiems pasijusti apsuptyje ir siekti revanšo. Galėjo, norėjo, neišėjo. Sąjūdis buvo tas mauras, kuris padarė savo darbą ir išėjo. Neraudokim jo paskapą, prisiminkim juos tokius, kokie jie buvo. Jauni, prastai apsirengę, užsilipiant barikadų, nebijantis paties velnio. Save pusiau jaukais vadinantis driskiais, nes nieko neturi, bet iš tiesų nieko jiems ir nereikia. Išprotėję svajotojai, kurie sugriovė imperiją taip, kad Liukas Skywalkeris rūkė kamputyje ir pritariamai linkčiojo. Nelaukim antro tokio sąjūdžio, nes antro tokio niekada nebus. Savo didįjį tikslą laisvę jau pasiekėm. Belieka daryti tai, ko mokėmės jau 30 metų nuo sąjūdžio įsikūrimo. Išmokti ją naudotis. To ir palinkėčiau jaunai mūsų demokratijai. O man belieka turbūt pasakyti ačiū visiems žiūrovams, ačiū visiems žiūrėjusiems, ačiū visiems atėjusiems čia Rokiškyje. Geros jums kultūros sostinės 2019. Susitvarkykite tą rankinį instrumentą ir viskas bus gerai. Ačiū ir pasimatysime lygiai po savaitės. Iki!